Reikės mokesčius deklaruot. Pažiūrėjau YouTube'ą, suvalgiau bandelę. Bet jau dvi. Reikia elgtis. Reikia pavalgyti normaliai. Nes čia vėl ta šviesa kambario ir nebuvimas langų tokia depresuka. Kaip cypiai. Nors cypiai niekad nebuvo. Ir tai kalėjimai turi didesnius langus. Čia va du langeliai. Čia nais oro ventiliacija, kur irgi per kurią kažkiek eina šviesos. Nu rimtai, kalėjimo kameros turi didesnius langus. Jaučios kaip žalioj mylioj. Nu va, realiai ant vandens gyvenau, net nežinojau. Nu kaip žinojau, mačiau žemėlapio, kad aplink vanduo. Ten neblogas spotas palapiniai, bet turbūt nuo kokių 6-7 ryto būčiau sudegęs. Čia niekur nesurasčiau palapinės, kur pasistatyti, visi privatus namukai. Taigi komplikuota, prieki kalnai. Tai visai čia geras opšinas buvo. Man apsistot šitam hoteliukį. Turint omeny, kad ir gera kaina. 6 eurai už naktį. Not bad. Reikia apsidaryti, kas čia laukia yra. Geras dušnekas. Geras dušnekas. Tai tikrai. Kai taip išeini, tai jauties kaip vesternė. Čia krautuvėlė nedidokia. Galiu kažko gaut, atsigert. Netingiu kažkur eit. Žiauri karšta. Esmė ta, kad kai keliauji dviračiu, tai tas karštis visai kitoks. Kai stovi ramiai, tai svilina. Visur šiukšlynai. Visur. Kažkoks keskelis. Čia kažkas. Čia uždaryta. What's up? Čia galima gal pavalgyti atrodo. Bet nėra kur atsisėsti. Toks gyvenimas. Ant pakrantės, virš vandens. Jau. Servisiukas kažkoks. Gal paklaus, gal gali prapjaut man tą. Can you cut it? Cut. I need to. One cut. Full? No, just one side, not both. One side. Ai. Nu, gal padarys? Neti žakė į tave. Neti. Ogrom bandra. Voilà, voilà, voilà. Yep.
And dabar galvoju, moment. Gal kiek. Yeah, right now you can cut it. Oh, yes. Like this. Yeah, perfect. Okay. Okay. How much? No. Nakasi. Nakasi. Okay. Very good. Thank you. Po pietinis pasivaikščiojimas pravertė. Nesitikėjau, kad čia taip greit surasiu meistriuką. Gerai. Einam sustarkyti palapinę tada iš karto. Man atrodo, galima užsisakyti maistą ir mano tam viešbutukį. Paklausiu, ar ten galima gauti jo. Įsmėgė. Mano hotel Mantika. Mantika. Taip. O kur tas lūžena? Va. Gerai. Naimo mano apsauginė izoliacija šiaip visai pagelbėjo, nes jis neleido suplėšti palapinį. Aišku, kampas buvo toksai, šitas kampas nieko užtat nedraskė. Naimam, nu ir vamzdukas kaip ir turėtų laikyti. Aišku, jisai turi irgi iš kitų aštrių briaunų, tai reikės ant viršaus irgi užklijuoti power tape'ą, bet jau vamzdukas turėtų laikyti originalią formą lanko ir tada turėt taisyklingą palapinės formą. Aiškus. Tai dabar ką padarysim? Šitoj vietoj pratemsiu. Realiai net galėjau nepjauti, nes aš paprašiau dar patrumpinti tą vamzduką. Žodžiu, per šitą gumelę prakišim tą vamzduką ir damausim jį iki čia. Tas taip. Ir dabar iki sulūžusios vietos. Tadam. Turėtų būti ok. Aštrių vietų nėra. Slankia tik šitą vietą. Nu, dar šitą ant viršaus, jeigu dar suvirinus šitą visą vamzduką. Aišku, čia jau Lietuvoj. Manau, iš viso jau amžinas reikalas bus. Thank you.
Nu ką, pačilinau prie kompo, pažiūrėjau YouTube'ą, susitvarkiau palapinės lanką, pavalgiau, paskraidžiau dronų. Na ir dabar laikas deklaruoti pajamas ir susimokėti mokesčius. Tai už 2021 metus, ką čia rodo, pajamų mokesčio suma 1214 ir PSD suma 268 eurus, tiek turėsiu susimokėti. Nu, kaip sakoma, kelionės kainuoja, bet turiu pasidžiaugti lyginant, kaip buvo 2015, 16 metais, 17, nu tas visas augimas tik su dviračiu, iš paskutinių santaupų. O dabar galiu sau leisti atsiskraidinti čia Indoneziją dviratį, keliauti mėnesiais ir manau visas progresas pas mane kyla, tai tom ir džiaugiuosi, nėra žemyn. Nepradėjau nuo Čilės ugnikalnių ir užbaigiau dviračių kelionę po Lietuvą. Ne, biški progresas kaip ir proporcingai kyla, tai dėl to smagu. Jo, reikės ką susimokėti. Kažkas sakė, kad mokesčių nemoku. Tai ten tik pikti bananiniai žmonės. Na ir noriu jūs pakviesti tą progą, kadangi iki gegužės antros, geras sutapimas, iki tada, kada Ramadanas baigėsi, jūs galite skirti savo GPM dalį, tai yra 1,2% nuo tos sumokėtos sumos kūrėjams, menininkams, politikams, nežinau, kam jūs skiria, tai taip pat galite ir skirti mano VŠI organizacijai. Aš turiu VŠI pelno nesiekiančią organizaciją Valjavičiaus kelionės, kas dar nežino. Tai beje, labai ačiū už 5 žvaigždutės įvertinimus. Ai ne, VŠI ne, čia nais rekvizituose 10 žvaigždučių yra. Tai labai ačiū. Ir kadangi jinai yra pelno nesiekianti, tai galite jai prisidėti irgi ir skirti tą 1,2. Tai iš tiesų principas labai paprastas. Einate EDS'ą arba tiesiog deklaravimas.vmi.lt arba tiesiog EDS'ą suvedat. Į Google suvedat EDS'ą, prisijungiat. Čionais aš dažniausiai jungiasi per Svetbanką. Spaudžiat VMI prisijungti ir viskas, jūs prisijungiate. Tada čia kairėje buvo spildyti formą. Prašymą skirti paramą. Spaudžiate šitą. Ir spaudžiate gaublį. Gaublys. Bairis tas, kad dabar ką aš čia sumokėjau, tą 1200, tai čia nais yra nuo manęs asmeniškai. Tai aš taip pat galiu skirti tuos 1,2% savo VŠI-inui, tai aš čia viską čia nais irgi užsipildysiu. Taip, tada išmetu tokį langą, galite spausti pradėti ir įvesti gavėjo identifikacinius numerį kodą arba pavadinimą. Tai galite turbūt įvesti arba mano šitą VŠI Valjavičiaus kelionės arba įmonės kodą. Aš taip įsivaizduoju, tu galite nukopinti. Čik 30, o, jau automatiškai išmė 3049, 57150. Ok, taip, taip, taip. Tęsiam. Tęsti. Paskirtis. Galite net įrašyti paskirtį. Tai pavyzdžiui, parama. Bet čia nėra būtino. Mokesčio dalis dydis procentais. Čia nais rašo, kad tai paramos gavėjas iki 1,2%. Daugiau negalima. Tai tiek aš ir pats savo skiriu. Gal nenuskriausiu. Ir kas dar įdomu, kad jūs galite skirti net ne ateinančiams metams, o ateinančiams daugeliu metų. Tai reiškia, kad jums daugiau nereikės niekad šitos formos pildyti ir galėsit užmiršti ir ramiai gyventi. Tai aš pildau iki 25, čia tiek maksimaliai leidžiama ir išsaugojama. Taip, viskas suformavo, viskas ok, parama 1-2% ir ok. Taip, teisingi duomenys spaudžiam ir formuojam.
Ir pateikiam. Ir pateikiam. Viskas. Prašymas perspėjimų. Sėkmingai pateiktas. Tai va, bičiuliai, tik tiek reikaliukų, jums tai visiškai nieko nekainuos, nu gal keletą čianais minučių. Ir būsiu jums žiauriai dėkingas. Prisidėsite prie mano veiklos, mano kelionių, mano kūrybos. Tai ačiū. Didelis ačiū. O dabar reikia sumontuoti vlogą. Neblogi drono kadrai, ne? Bet vis tiek, dar reikia to tokio tobulumo, nes kur yra grožis drono kadruose, tai Leonidas ventiliatorius garsiai čia dirba. Drono kadruose grožis tai yra tas jautrumas, tų momentų pagavimas, posūkių, be jokio trikdžio. Va ten yra visas grožis, sugebėti sklandžiai praskristi, tai va, nu, sakykime, aš jau sąlyginai visai moku tą padaryti, bet dar kartais būna tų tokių kažkoks menkas pasukimas ir sugadina tą tokį sklandų skrydį. Tai tą vis tengiasi tobulint, kartais pavyksta, bet nu čia dronos skraidimas, tai meno forma visiškai. Ir šiaip, kai skrendi su dronu, turi matyti tolumą į perspektyvą, koks bus geras kadras, kokiu kampu praskristi. Turi nusimatyti realiai jau tokią pamatytą visą landscape'ą, tą visą teritoriją. Ok, pro čia gali praskristi, taip gali praskristi. Šonu skrisi, kamera leisi žemyn, arba atvirkščiai leisi žemyn, kamera kils. Ir žodžiu, tos va tokius kampus gaudyti. Nes taip su dronu paskraidyti, kiekvienas gali, bet kad tai pateikti gražiai, tai čia jau menas. Ok, back to edit. Galvojau, pavyks gauti šitą meniu, bet kai diena buvo nuėjęs, sako, tiktais rytoj bus virtuvė šeimininkė, kad galėtų pagaminti. Nu, supratau, sakau. Einu dabar pabandyti gauti atsigert ir dar gauti maisto tik iš kitos vietos. Iš to, ką matau, tai čianais tapkės, tai čia vienas žmogus, čianais batai, čia vienas žmogus. Čia nieko. Tai teoriškai tik tais trys kambariai užimti. Teoriškai. Dirba načnykas, gerai. Man patinka. Nu šiaip čia visi vakarais kažkaip atgyja. Bet aš paskui pagalvojau, kad turbūt tai lemia. Gal esu jau taip, bet tai išnekėjęs. Lemia oras, klimatas. Nes tik vakare gali normaliai va taip išeiti į lauką. Ir nesušusti, neiškepti. O kad jie yra rudaodžiai, net ne rudaodžiai, kaip čia skaito. Nu jo, jie rudaodžiai skaito save. Ne juodaodžiai, rudaodžiai. Aš baltaodis. Bet vis tiek, jie irgi prakaituoja. Tik tais, nu gal truputį mažiau. Dabar pabandysim į vieną tokį užeigėlę nueiti. Dieną ten valgiau, gal ir dabar gausiu valgyti. Čia visai tamsu. Hai. One nasi goren. Nasi goren rapin. Ja. Bava pulang. Ok. Na kas? Bava pulang reiškia išsinešimui. Tai čia vis tiek užtruks nei 10 minučių. Einu pasižiūrėt, kokių ten gėrimų turi, nes dienos metu išpirkau spraitą. Nedaug turėjo. O, načnyko brigado.
O, turi, turi. Ok, ką žinau, galim gal paeksperimentuoti, nusipirkti kažką kitokio. Kas yra? Šitą fantą žiauriai saldi. Šitą kolą, šitą kavą geriau, šito negėriau. Geriau, negėriau. Gal geriau, Red Bull'io gal negersiu dabar, neverta. Šitą gėriau, man atrodo, nieko ypatingo. Nu gerai, galim pabandyti šitą paimti. Čia net nežinau, kas yra. Pienas kažkoksiu. Degė aš. Sparkling. Paragausi. Kažkoksai gėrimukas. Tai čia bus kažkokia šalta gal arbata. Kaip mano Masi Gorena atrodo. O, atsidarė. Šiaip skaniai padarė jinai, kai valgiau dieną. Tai turėtų ir dabar būti skaniai. O, very good. Very good. Gaila, kad stalo nėra iš tiesų, tai nu, tokie įdomus jų kambariai. Ir šiaip man labai keista, kaip nu, musulmonų kultūra skaitoma švaria kultūra, bet kai šiaip pasižiūri į kambarį, visus tuos voratinklius, pasižiūri į tualeto tokią švarą, tai nežinau, kur pas juos ta švaros kultūra. Bet gal čia apie musulmonus kitose šalyse, nežinau, Saudo Arabija yra, kas tenais, kur dar ten, nu daug kur tų musulmonų, bet Indonezijai tai švaros kultūros nerasta. Aišku, aš suprantu, ten va, čia laksto, nu tarakonų čia nemačiau, bet skruzdėlės, termitai, dažnai ir tarakonai, paskui drėžiukai visokiausiai ant sienų. Aš suprantu, čia yra nu, klimato reikalas, ta prasme, gamtos reikalas, nu, ir jie šito dalyko nu, nesuvaldys niekaip, jie neišnaikins skruzdėlių savo visose daugiabučiuose ir panašiai, nu, čia neįmanoma. Bet tas toks bendra švara, nu, aišku, aš suprantu, čia nais kambarys už 6 eurus, tai viskas su tuom ok, bet vis tiek taip. Beje, kas pildysit tą formą paramos, tai jeigu mano aiškinimas nebuvo aiškus, tai pridėsiu video aprašyme linką. Tai tenais VMI'no puslapio, YouTube'o kanale yra viskas lietuviškai paaiškinta, tenais mergina viską parodo ir panašiai, tai ten kur kas profesionalesnis video, tai kam kažkas buvo neaišku, tai gali tenais rasti nuorodą. Nu aš ką, einu gurkšnoti, valgyti ir dar turbūt kažką prie kompo pasižiūrėsiu, medžiagos persikelsiu, dabar pumpuoju medžiagą į hardą savo, tai žodžiu, išnaudoju elektrą, išnaudoju internetą, bet jau kaip ir baigiu viską pasikrauti, tai gero jums vakaro, aš turiu sudėti iš savo kambariuko ir susitiksime rytoj keltę, keltas taip pat 8 valandos, tai bus laiko poilsiui. Nu jo, dabar toksai tas paskutinis taškas jau kelionės, tai toksai vos ne pusiau poilsinis. Va tokie keltai, homestėjai ir tada jau atgal vėl kaposim dviratį. Iki.